Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Prienų arena jūsų ekranuose ir netrukus mes stebėsime gyvybiškai svarbų ir gyvenk pavadinimu rungtynių momentą. 88. Na, atsakomasis susitikimas įvyko visiškai neseniai. Sausio 13 dieną, tuomet Prieniškiai čia šioje arenoje. Arnas Labuckas turi būti arti. Prie Dzūkų komandos centro, čia iš eigos Arnas Labuckas. Dešiniajame krašte laisvesnis buvo Vytenis Lipkevičius. Jo kamuolys nepasiekė, Kanteris vėl dominuoja po varžovą. Jie atakuoti iš tolimo nuotolio. Labuckas dar kartą laisvas ir dar kartą taikliai meta. Tai dešinė. Čia gražus momentas. Ir taiklus. Danisevičios tritaškis. Kartą sužaist. Pikendrolas, perimtas kamuolys, Egidijus Dimša, perskaito Gintaro sumanimą. Lieka vienas po lenta, kaip ir sakiau, Dzūkai žaidžia greitai, Dzūkai. Geras, Danisevičiaus saldainiukas. Išsiderino polime. Danisevičius persistengia. Ne, pataiko Danisevičius, aukštą trajektoriją. 29-29, dabar keliaujame į ilgąją pertrauką. Kanteris, Stebaltas, brolis laisvas, gerai juda kamuolys, Labuckas. Deficitas. Domarkas, sudėtingas ir taiklus. Rezultatyviausias Kaiko krepšininkas Arnas Labuckas. Dar kartą analogiškas derinys ir dar kartą Martynas Gecevičius. Darjuša. Su kirtimu Labuckas, puikiai. Raunas, nieko nelaukdamas, iš toli netaiklis Sušinskas. Prolaimi kovo dėl kamuolio Grantas, čia Petrilevičius ir Dimša, 2+1 verčia iš pokrepšio. Grantas ilgai ieško variantų. Mindaugas Lukauskis laisvas, gali pataikyti. Danisevičius ryštasi ir tas sprendimas pasiteisina. Iš toli kamuolį pasiima Grantas, Leonavičius laisvas. Iš eilutės žaidžia Prienus Kaiko. O žaidimo 2-2 reikia atsargiai dirbti su Braunu. Išmaudytas buvo Mindaugas Lukauskis. Brauna ir tampa rezultatyviausiu. Ojojoj, nuo grindų būtų praėjęs šis kamuolys Darjušui. Domarkas pataiko iš toli, 5-0. Veiksmo trilerio pabaigos. Domarkas praranda kamuolį, Lipkevičius su Janavičiu. +5 Dominikas. Sušinskas, Danisevičius. Sušinskas pataiko iš toli, Sušinskas. Domarkas, Sušinskas prieš Lukauskį. 4-3 sekundės, blokuojamas metimas, prameta iš pokrepčio Dimša, pražangų nėra. Ir mes žaidžiame pratesimą. Gal ir teisinga scenarijų kūrė abi ekipos. Petrilevičiui. Sušinskas iš toli, pataiko Mindaugas Sušinskas. Persistengia Domarkas. Janavičius prieš Danisevičių nežaidžia iki galo. Martynas Gecevičius taikliai. Dirba prie Stepalto Kanteris. Po Petrilevičiaus perdavimą. Gecevičius, Lipkevičius, Janavičius. Labuckas iš toli. Netaikliai, 2 sekundės, 1, Danisevičius blokuoja jo metimą, Žygimantas Janavičius, pražangų nėra. 83-82, fantastišką veiksmo trilerį Prienų arenoje laimė aikštės šeimininkai. Po pratesimo iškovota gyvybiškai svarbi 8-oji pergalė šiame sezone, leidžianti ekipai dabar turėt 7-ąją poziciją. Dzūkai krenta į 8-ąją vietą, o lygiai tiek pat 8 pergalės turi ir Utenos Juventus ekipa, kuri rytoj turės labai sunkų mačą Panevėžyje su Lietkabeliu.